politinė situacija Kijeve, kaip vertinate? Aš ne politologas esu, tai čia politologai Lietuvoje vis klausau komentarų, visokių čia prisiklauso. Mums kažkiek gal neramiau buvo, kai buvo Kijeve. Šalia nuo salės, iš tikrųjų, važiuodavo į salę tai per kokius grubiai 500 metrų. Ten viskas vykdavo, tai toj vietoj atrodo viskas ramu. Gyvenimas vyksta, lygtais parduotuvės dirba, žmonės vaikšto, o čia kažkur už 500 metrų jau vyksta mūšiai tenais. Lėjasi kraujas, tai... O dabartinė situacija, tai nežinomybės gal daugiau žmonėm tiek, nes visi tas skaloja, pateikia savaip, viena pusė nori, kad matyt, kuo labiau ten rėkti, kad susitiršins spalvas visas, kad ten kuo blogiau viskas. Aišku, mes buvom kiti, kai prasidėjo ten Maidane tos kovos, mes buvom į Liubliną išskridę, žaidėm su Olimpija. Ir kaip tik prasidėjo tas dvi dienos, kai visi žmonės ten žuvo ir mes ten prisiklausė patys, jau skrisdami, skrinom per Müncheną, man atrodo, prisiklausėm tenais, kad Kijevas užblokuotas, didžiausios eilės, ten mašinų visus tikrina, jau kad ten miestas, vienu žodžiu, karo zona, kažkaip grįžom ir viską pravažiavom, ten nieko, taip žmonės, ten grupelės kažkokios vaikščia, ten, kai ten nepriklausomybės aikštė, kovotojo tokios grupelės, bet tai vietoje esi matyti truputėlį ramiau, nes sakau, ta tema labai, labai daug eskalavimo yra. Tai paprastiem žmonėm, mano mama irgi skambina, sako, važiuok, mes viską karas, čia rodo tankai važinėja, kareiviai čia važiuoja, lėktuvai skraido, tai vietoje, kai esam, tai jau turbūt, kai tikrai ten kažkas prasidės, tai yra Lietuvos ambasada ir taip toliau, tai jau kažkokia realia informacija jau tikslės negausim. Gediminas Narkauskas sakė, Lietuviai turi raminą legionierius iš Jungtinių valstybių. Amerikiečiai, tai turbūt dar sudėtingiau, tai jie čia toli nuo Amerikos, čia kažkur ir jie čia išgirsta, jie matyti iš karto, dar jautriau viską reaguoja. Sužinau matyti, kad čia kažkur dar kažkas išvažiavo jau matyti, kažkokį iš kitų komandų amerikiečiai, tai mes gal tokios objektyvesnės nuomonės, gal čia sužinom daugiau, vis tiek kalbam rusų kalbą, iš tikrųjų tai televizija ta vietinė, šiaip parodo tų vaizdų iš Krymo, ten, kaip tik čia prieš kelias dienas žiūrėjau, žmonės kažkokį grįžo ten, iš Sevastopolio atskrido lėktuvas į Kijevą ir kalbina žmonės tiesiog, kaip ten Kryme, kaip ten, tai taip žmonės irgi sako, mes irgi čia sako pasiklausom, bet sako, ten kai buvo, nėra taip viskas blogai, nu ką atvažiavo tie kareiviai, ten užėmė savo postus, stovėje, kad kažkas ten bėgėjo pašaudyti, ar dar, kad kažkas tikrai karas vyksta, nu nieko to nėra, visi labo pasiklausom, tas laukimas matyt, labiausiai ten nežinomybė. Nervijos žmonės. O tas kovinius gyvenimas buvo atsigūtų? Nu tai su juo, kad tai buvo, čia kai Kijeve prasidėjo, buvo nukeltos Ukrainos lygos rungtynės, pradžiai nukėlė savaitę. Čia tas neiškumas pradžiai buvo, ar mes žaisim tą Europos taurę namuose, tikriausiai nežaisim, žaisim kažkur, po to viskas jau lygtais nurimo. Jau vėl namuose turėjom Kijeve žaist, po to čia Kryme prasidėjo. Čia vėl bandė nukelti ant savaitę dar kartą Ukrainos čempionatą. Ir tokia ta situacija, kaip keitėsi, įvykiai iš Kijevo persimėti į Krymą, tai ta situacija ten kelios dienos taip, ir po to čia irgi kokius sprendimus priminė. Vienus priima, po to žiūrė situacija pasikeitė, kitus priima, o mums vis tiek žaidybinis tas ritmas reikalingas komandai. Visą sezoną žaidėm bet ir 2 rungtynės per savaitę ir viskas pasikeitė ir tokia patirties svarbios rungtynės. Tai gerai, kad atsinaujino Ukrainos čempionatas ir komandas spėjo dar sužaisti su Kijevu kitų klubų. Tai tokios nors žaidybinės praktikos mes kažkiek įgavom, nes tos paskutinės rimtos rungtynės buvo su Liubliana. Tai vis tiek praėjo nemažas laiko tarpas, ypač komanda žaidžia, sakau, pakankamai dažnai. Ar
kokia dabar situacija Ukrainoje, čia spauda rašo, kad čia karas gali prasidėti, Krymas jau tai pat bus okupuotas, kokios nuotaikos? Nu, žinokit, nu, aš žinau tiek pat kaip ir jūs. Čia, žinot, kas skaitau, ką ašgi ten nesistoviu kažkur tai su mitinguotais arba su kareiviais ir taip toliau. Aš nepriklausau armijai niekieno ir dažnai taip pat žinau iš žiniasklaidų, kiek jis jų. Nėra ten tai baisu, kaip pateikė žiniasklaida ar televizija, kur tą patį rodo iš kitų pusių, tą patį per tą patį ir vis baisiau ir baisiau. Yra vietos, kur tai vyksta ir kur tikrai susirinkti žmonės aiškinasi ten santykius, bando kažką įrodyti, pakeisti, bet aplamai gyvenimas nieko nepasikeitęs ir veda gyvenimas pilnu tempu, centruose mamos vaikšto su vežimais, su leliukais savo, su vaikais, važiuoja žmonės pramagauti ir taip toliau. Tai tokią informaciją galiu pateikti, daugiau negaliu.